prisėsiu rodo dar jau bandysti didelę dėl lengvus gyvenimus, bet kaip sakant, galvoju, kas iš to, kad aš palūšiu, o kas iš to, kad aš pasiduosiu. Gerai, vesk šaibas, bl ⁇ t. Seniai, jeigu tu žiūri laivą, tai tu vesk šaibas ir mes darom to video, bl ⁇ t. Dabar tu, bl ⁇ t, man rašinėjai, bl ⁇ t. Rašinė kokų, negaila. Rašinė kokų, baigai. Ne, kam skambinu, iš vis, kam ne, nebeina taksi, nu, ne, nebėra numerio, ko ne, bl ⁇ t, klaipinuojama. Koks leidas telą, bl ⁇ t, nu duokit, jum gaila, bet telą man pirkt, na. Jums gaila, bl ⁇ t, telą padovanot, bl ⁇ t. Jums gaila kokį normalų telą, bl ⁇ t, iPhone, bl ⁇ t, normalų už centus, už savikiną, bl ⁇ t, parduot, na. Bet skupina, kas jums yra, na. Kas negerai, bl ⁇ t, su jumis. Jūs norit kontentų, jūs norit vaučių, man zyzėt porą metų, norim seno Maybacho, grįžau, bl ⁇ t, sukau telefonus laginą, na. Klausykit. Univerą gavai nusipirkti, bl ⁇ t, tai universas labdarai, bet iškiausiai, jokau, taigi, bl ⁇ t. Klaipėda taksi. Davai girdi, bl ⁇ t, aš supysiu šitą telą į žemę, žinok, aš tiesiog atvirai sakau, kad pas mane darbai yra ne tik silpni, jie yra sužaloti, vienus įmonės Kaune. Numeris, kuriuo skambinate, ne? Kodėl? Why? Kodėl toks gaidiškas telefonas? Bet šiaip jis iš tikrųjų nėra gaidiškas. Bet kas tavo padovanojo, dėkui, tikrai labai dėkui. Redmi by Xiaomi, na, suka, zaibis telas, zaibis filmuoja, garsas geras, bet suka stringa pizda. Baisiai, na, reikia kažką daryti, bet gal nustatymus daryti, bet... Oi, ne tą spaudžiu aš pasiūlau. Norėjau skambinti. Ir vienai, bet tu skambinti, kad slaitalę skambinti. Jungiau. Ir piktas žinus. Bet streik biškis tinga, man normalu čia grei iPhone. Nu, labą vakarą. Labą vakarą. Reikėtų biški pakeliauti po nuostabiją Klaipėdą, kur kaziolas vienas gyvena. Dabar kokią adresą jums reikia? O kur Rūdas gyvena? Nežinot? Kas gyvena? Rūdas. Ne, žinokit, tikrai nežinau. Ir per jį gaują pagavo kažkokią. O, žinokit, tikrai nežinau. Gerai, tuomet čia būtų Klaipėdoje jūs, jo? Taip, Klaipėdoje. Aš noriu važiuoti Šilutės plentu visų greičių ir pradėti kilti su Priusu. Lygi dangaus. Iš kokio adreso? O šitą, pas mane tokia bėda, kad aš ne visai žinau adresą. Tačiau turiu žinutę, kur, žinutę SMS, kur parašytas adresas. Tai paskaitykite tą žinutę. Jums leidus, teta. Tiktais jums leidus. Gerai, leidžiu. Ir čia pas mane žinutėje yra tokia maža dainelė. Kitados, kitados, tai mes žaidėme kiemuose visi. Ir vienu žodžiu... Mogiliovo taboras. Mogiliovo ir namas. Namas būtų jisai, čia nebūtų namas, čia būtų apleistos kapinės, kur jėzuitai, karmelitai, dominikonai buvo. Supratau, bet žinokit, nežinau, kur jie buvo, nes turbūt manis pada dar nebuvo. Nu, kas čia žino, kiek šių metų, galim kokie 500 metų. ne, manau, kad nesu Dankanas Maklaudas. Nu, Klaipėdui kas antro cilko ledovą. Sakykite, koks namas. Namas būtų iš raudonų plytų, tarsi gotikinė bažnyčia. Tai visi tokie.
Vienu žodžiu, aš jums pasakysiu, kad aš ne tuo tikslu skambinu, kaip jums atrodo. Tai, o kokio? Mes esame iš apklausų agentūros, lenkiškos agentūros, ir mes norim jūsų nuomonės apie Rusijos-Ukrainos karą. Neturiu nuomonės. Ką palaikot? Ne, nieko nepalaikau. Ar Lietuva turėtų siųsti milijardus eurų į Ukrainą? Neturiu nuomonės. Ar ragavote ukrainietiškų barščių su lašinukais, svogūnėliais ir... Ne. O ką mėgstat valgyti? Vėlgi apklausa, tiesiog eilinė apklausa. Lietuvišką maistą. Lietuviškas maistas tai būtų kas? Duona su sviestu, duona su cukrum? Taip, vaikystės gerai, maistas. Gerai. Vienu žodžiu prieš atsisveikinant ir baigiant jum trukdyti dirbt, poterį trumpą sukalbų ir skirstomės gerai? Gerai, amen. Patylėkit, paklausykit gerai. Gerai. Jėzau, lai šita boba nepatampa neščia anksčiau laiko, lai jie tik tais virhai kapoja, o gaidžiukams vietos nebėra pas ją. Ačiū labai. Ačiū ir man atrodo, žinau, su ko aš nekėjau. Nu, man malonumas, man vien malonumas su tokia cilga, aš negėtų. Man irgi. Iki greito. Iki. Bet aš jau pats ahujėjau, kaip ir jūs iš manęs ahujėjai, man tas dama. Reikėjo sakyt. Lai jie virkai drožia, blėt, prie visą skirias, o pietukai stovi drožiu, žiūrė. Eik, tu nahu. Bet pasita. Ir aš apie lenkam, tai jaučiau Kamianskį komentuoju, Bet apie lenką, sako, pasita. Kitai, kad aš šokė, ne, jokam. Taip, pilies taksi, memelio taksi. O kur pas memelis dabar? Gyvas jisai, negyvas? Direktorius dar? Nu, sujunkite mane tada. Sujunkit su informacija, sako man. Padėjo į ragą, blėt, pina, ir taip negalima. Taip ir ne. Oi, blėt, pamiršau koinsų prašyti. Suka, pizda, vėl haliavai darau. Jok, tvai man. Gerai. Trečdalis milijono tapo reikalinga, kad prankolai vyktų 2. O kad jie iš vis prasidėtų, reikalingas 1500 koinsų. Atsiprašau, bet tokia jau ta realybė šį vakarą pas mus Radio TV. Dėl sveikinimų video reklamos pasipyje man yra bedų visiškai jokių. O realiai, tai palauk, tai šitų šitą kalėjį Šiaulių? Ai, ne, atsiprašau, supainėjau, atsiprašau. Aš dar net iš oro buvo kalėjį Šiaulių išvadinau. Eila, vierkas to, kad uždrausit, na. Uždrausit, na, bet ahujėlį pasieną. Jėzaus radės. Iš tikrųjų, vat, apsimest apklausų agentūros darbuotojų. O ką jūs manot apie Petro? Tai, kad planuoja liberalai statyti Nutelos fabriką pas Petrą Šiknoj balsuotojų. Ar pritarėt, nepritarėt tokio veiksmą? Jo, blėt, pritarėm, jis jokauja, blėt. Kas galėtų valgyti Nutelą iš Petro Šiknos? Blėt, jis jokauja atgalėje. Kas iš jų, blėt, pitukas, ne. Davai, dėl sveikinimų video ir reklamos visi į piemą, Pauliakas Darova. Subscribe'ikit mane YouTube'e, TikTok'e, Facebook'e, Instagram'e. Instagram'e ir toj per laivą mes vadysim taitą su Petru. Važiuosim pas Petrą, viską filmuosim. Svarbiausia, jum yra pasiekt mano Instagram'ą Maybachėlis. Man jau Zimantas pareklamavo, jeigu ką. Girdėjote teisingai, legendinis Zimantas. Kuri kūrė žymiausius Lietuvos comedy clubus. Bet alėjaus jis iš manęs negavo stiklinės. Kodėl? Todėl, kad dar tik dvacokas jam. Taip, viskas, nakoj. Skenam toliau. Iš visie mažai sąskaitas lyko, aš nežinau. Palabėt, kur, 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 kur,
kaip gali, blėt, būti taip, kad jūs gaidžių iš šaprai metat koinsus, blėt, o aš jau tokį nahoj kontentą darau. Jūs, blėt, aš sėdžiu laukiu. Štuka 200 koinsų, aš sakau, ta prasme, aš neprašau šiuo koinsų, aš jūsų neprašau koinsų, man tie koinsai nahoj nereikalingi. Prankolam reikia koinsų ir jų reikia vis daugiau ir daugiau, nes kišenės kiauros pats prankolos. Ir tie koinsai, jie turi būti per tik toką būtent. Arba galima ir eurais, na. Aš jums perduosiu, kas aš jums krisa, e. Nu, gei, meskite, startuojame. Nestabdom. Nestabdom, nereikia čia jau. Stabdyt nereikia, ei. Štuką koinsų aš nežinau, bet skaičiuot mokat, na. Jūs dirbat vapšė nors vienas, na. Būk tu tokį jau apšį, blė. Jėka. Nu, aš vos metsiuką, blė. Nu, ką ročiu. Ant kiek pasakai gera širdis, aš net pamirštu, kad jis koinsų prašyti. Nu, visada. Štuką koinsų vis tiek štojo vietą, aš nežinau, blė. Nu, tipo, blė, buvo 4,9, dabar 5.0. Nu, tai, blė, 200 įmetė ir vis tiek išimtas pakilo. Hui, čia paėmė. Nu, žinot, štukas koinsų reikia, žinot, vis tiek, nu, sąžinės turėkia. Na, tai štuką koinsų man čia bus iki šiandien, bet 5 centų, na. Jums gaila 5 centų, na. Bet jeigu jums gaila 5 centų, aš tu dėsiu raką. Į Seimą stojai, nesupratau. Į Seimą eisim kitą kadenciją, čia jau šią kadenciją nespėsim, na, jau per vėlą biškį. Jau kaip nueisim, na, tai čia taip įstatymai keisis, blėt, jau čia, blėt, kiekvienas, na, kuris, blėt, nors centą kišį paimti iš kart, blėt, sunkus nusikaltimas, na, iš kart uždaro, na, 3 mėnesiam, paskui, nu, 6 metų, na, ir visių, na, kuriam laikoj, ne visam, bet kuriam laikoj, na, kad kol šalis nesistos ant kojo, na, būtų teisingumas nerealaus lygio, na, bet aukščiausiais Europos Sąjungai, na, gerai išneko, ne, balsuokim. Užkysio šiūlymą gal aš tokias bausmės neduočiau. Užkysio šiūlymą negalėtų būti saugus nusikaltimas, kad iš karto į lagerį. Kodėl todėl, kad būtų girti, blėt, performance ten prikolinau, sakėm, ubagėliai, blėt, paskubėt uždrįsit, blėt. Paėmė iš karto visą nuo 6 metų, nuo. Iš karto nuo. Nuo 6 ir realus laisvės atimimas be jokių išimčių. Nors ir čiriką paėmė, nu. Kad iš vis net nebūtų minčių, turi, kad va, imti kyšį ar kažką. Nu. Kas siūlo, tai taip, nu, baudžiakas, bet netoks stiprus. Taip. Nu, aš taip siūlyčiau. O, blėt, zaipalina. Čia, kas kviečia, blėt, į laivą, sužinot, kiek žiūrėjau, blėt, nulių, nakoj, suka, blėt, na. Jisai turbūt jokavoja. Čia balūnės bumblek. Ir aš esu žartva. Jokavojam.